Gal jau teko girdėti tokį juokelį, kai draugai susipyksta, jie viens kitam grasina. Išmesiu tave iš Facebooko draugų. Kaip suprantam, Facebookas mums yra be galo svarbus ir jeigu jūs jau neigiate, vadinasi, tai yra gerai. Rytoj jūs būsite Facebooko vartotojai. Nuostabus dalykas yra sutikti draugą gatvėje ir vietoj frazės "tai kaip gyveni?" pasakyti frazę "mačiau tave Tailande, ta sriuba, kurią tu valgiai, buvo nuostabi". Tai ką, pabandykime įsidiegti Facebook programėlę. Vėl kaip visada, viskas paprasta. Einame į programėlių parduotuvę. Pinigų tam nereikia, mes įsidiegsime nemokamą programėlę. Rašome žodį Facebook. Ir štai mums siūlo Facebooką Androidui. Taip, sutinku, nemokama. Dar geriau, taip prireikia. Įdiegti, sutikti ir atsisiųsti, be jokių problemų. Tam prireiks šiek tiek laiko. 3 sekundės tikrai reikalingos. Atidaryti? Aišku, kad taip. Įsidiegus Facebooko programėlę bereikia įvesti jūsų elektroninio pašto adresą ir jūsų susigalvotą slaptą žodį. Aišku, pirmiausia, ką reikia pasitikrinti Facebook'e, tai yra naujienos. Kaip gyvena, pavyzdžiui, tavo bičiuliai, draugai ir pažįstami. Ir jų draugai. Nauja mašina. Labai gerai. Nauja sena 10 metų. Na ir žinoma, daugybė svarbiausių dalykų, kurie čia yra. Gali tapti įvairiausių puslapių žvaigždžių gerbėjas, gali rašyti laiškus, kam tik nori. Susirasti, kas yra labai svarbu, savo senus gerus draugus, kuriuos tu esi galbūt netgi pamiršęs ir neturi jokio kontakto. Tie, kurie yra Facebook'e, puikiai supranta, ką reiškia laikas. Aš laikinu šitą programėlę ir nedrąsiai jūsų klausiu, ar jūsų išmanusis ką nors išmano?